Sveiki, aš esu Rimgudas ir noriu pranešti, kad šiandien pradedu savo 163 dienų mokymosi kelionę. Taigi aš mokysiuos Pythoną, tada Django ir tą aš darau, nes noriu sukurti vieną projektą. Per dieną aš skirsiu 1,5 valandos kiekvieną dieną, tai yra 163 dienas po 1,5 valandos. Aš turiu surašęs, kad tai gausis 244 valandos ir 30 minučių. Aš esu susidaręs planą, kaip aš mokysiuos, jį gal paskelbsiu vėliau. Taigi šiandien yra kovo 20 diena, pirma diena ir prasimokyti valandų 0. Pradėkime. Taip, pirmoji 1,5 valandos pabaigta, tai dabar parodysiu, ką mokiausi. Tai pradėjau mokytis Pythono kursus iš Harvardo. Perėjau valandą 27 minutės ir pagrindiniai dalykai, kuriuos aš mokau, tai yra, žinoma, išprintinti Hello World. Tuomet supratau, kas yra variables, kaip skaičiuoti integers, kaip floatus skaičiuoti, kaip konsolę naudotis, kaip printinti viską. Daug naudingų dalykų išmokta. Tai ką dar noriu parodyti, tai mano pačią learning schedule. Tai čia mes šitą padarėme pasitarę su ChatGPT, kaip sakant. Tai ChatGPT šitai skiria į 4 fazes. Tai pirmoji fazė yra išmokti Pythoną, kadangi Django yra padarytas ant Pythono, tai pradžiai reikia mokėti Pythoną. Tai tam ChatGPT skiria 2 mėnesius. Kadangi aš patirties su programavimu turiu nedaug, iš esmės moku HTML, CSS kažkiek. Šitos dalykus aš moku, bet tokių hardcore programavimo dalykų aš nesudaręs. Taip, tai pirma 4 savaitė bus Pythonas ir kitos 4 savaitės bus Pythono intermediate dalykai. Toliau perėsiu į Django vieną mėnesį. Vieną mėnesį mokysiuos Django patį introductioną. Ir tuomet trečio fazė kitas mėnesis bus skirtas Advanced Django ir pačiam web developmentui, kadangi mano programa bus webo programa pradžioje. Tai eisime giliau į tą temą. Ir 4 fazė tai yra pačio projekto planavimas ir pirminis darimas. Galbūt performance pereiti, pasiklausinėti, kas neaišku, kaip geriau daryti, šitą visą susitiguoti. Tai mėnesis ir 11 dienų. Tai čia aš išskiriu papildomus resursus, kaip aš darysiu, kadangi tikrai per savo 163 dienas nebūsiu namie, tai atsisiųsiu savo planšetę knygas ir jeigu negalėsiu prie kompiuterio būtent praktikuotis, tai tuomet skaitysiu knygas, bandysiu kažką į galvą įsidėti tokiu būdu. Ir dar noriu pabrėžti, kad mokytis programuoti yra labai skirtinis dalykas, nes jeigu mokykloje ir universitete mes mokomės, bent jau aš mokaus, kad tiesiog įdedi galvą ir bandai kuo daugiau atsiminti, iš esmės tai vyksta dar kai kuriuose dalykuose, bandai suprasti dalykus, bet čia yra tokių dalykų mažuma. Programavimas yra truputį kitaip, nes tu mokais ir iš to tavo mokymas nedaug kas bus, jeigu tu to nepritaikys. Tai programavimo mokymasis toks, kiek dabar aš supratau, turi būti, kad tu išmoksti kažką pritaikai, išmoksti pritaikai. Ta aš bandysiu daryti per visą šitą 4 mėnesių ir 11 dienų kelionę. Tai svarbu kuo daugiau išmokti praktiškai daryti ir galbūt net tiek daug teorijos išmokti. Tai bandysiu video kelti kiekvieną dieną, tačiau jie tikrai nebus kažkokios kokybės. Jie yra realiai man, kad aš turėčiau accountability savo. Ką prasideda kelionė, kuri baigsis rugsėjo 1 dieną. Šiandien tiek.